Tai tu man dabar pasakyk, tai ko tos kainos tave taip išgąsdino, taigi dabar pats kalėdinių nuolaidų įkarštis. Jau apie nuolaidas, tai tu man geriau nepasakok. Būtų pas mus kainos kaip pas kaimynus arba kaip Ispanijoje, nu tai gal ir aš kam nors nusipirkčiau. Tu teisi, uždirbam kelis kart mažiau, o kainos ženkliai didesnės. Pavyzdžiui, drabužių aš jau seniausiai parduotuvėse neperku. Reikia kažką sugalvoti ir su maisto produktais. Aha. Melagiai! Melagiai! Visi tie, katrie meluoja, kad Lietuvoje pigiau nei kitose Europos šalyse. Valdininkai melagiai, verslininkai irgi melagiai ir ekonomistai melagiai. Manot, mes durniai, ką negalim pasidomėti, kiek kainuoja dešra ir pienas užsienyje? Ir ne tik, kad galim, bet dar ir nuskridom į Ispaniją, į supermarketą. Pakvietėm talkon Ispanijos seksbombą Jevgeniją ir nukulnevom per lentynas. Va, pažiūrėkit, kas darosi. Pažiūrėkit. O pigumas, o madre mia, agurkai, kilogramo kaina 49 euro centai. Lietuvoje trigubai brangiau, euras 77 centai. Na tai ką, agurkas. Gan pigiai, 49 euriniai centai Lietuvoje tikrai kainuos eurą. Perkam. Kadangi Jevgenija nori palaikyti gražią figūrą, valgo daug daržovių ir ypač pomidorų. Kokia jų kaina? 2 eurai už kilogramą. Vyšninių pomidorų. Tokių pomidorų kaina Lietuvoje. Įsikepkite, ką nors, ką nenugrūtumėt. 4 eurai 94 centai. Vyšniniai pomidoriukai. Sakykime, Lietuvoje jas galėtume įpirkti tik per akcijas, o čia jie kainuoja 99 euriniai centai. Pusę kilogramo. Įmam. Jevgenija teigia, kad Ispanija pigesnės ir kitos daržovės. Lyginam, paprika euro 79, kaina Lietuvoje 2,35. Morkos Ispanijoje kainuoja 39 centus, pas mus 2 centais brangesnės. Tiesa, yra daržovių, kurios Ispanijoje kainuoja daugiau. Tai bulvės. Jų kaina 75 euro centai. Lietuviškas bulvas kaštuoja 29 euro centus. Gražuolė Jevgenija Teleženko labai mėgsta jūros gėrybės. Sveikas, skanu, svarbiausia – pigu! Jei krevetes Lietuvoje Jevgenija pirkdavo tik per šventes, tai čia gali jas valgyti nors 3 kart dienoj. Kaina fantastiška. 9,90 už kilogramą pačių didžiausių krevečių. Lietuvoje virš 15 eurų už 2 kart mažesnės. Paprastos krevetės Lietuvoje kainuoja apie 15 eurų. Čia didelės argentinietiškos krevetės kilogramo kaina kainuoja 9,89 €. Nuo 3 krevečių galima pavalgyti. O jau aliejaus pigumas. O tai kaipgi kitaip? Juk Ispanija viena didžiausių aliejaus gamintojų visam pasaulyje. Kainos verčia šypsotis. Už litrą pačio geriausio alyvuogių aliejaus sumokėsit tik 2 eurus. Lietuvoje toks aliejus pabrangsta net 4 kartus, iki 8 eurų ir daugiau. Kiekvienai namų šeimininkiai, draugaujančiai su puodais, Ispanijoje yra tiesiog rojus. Kadangi alyvuogių aliejus čia yra, sakykime, 3 kartus pigesnis. Ispanija ne tik aliejaus, bet ir vyno kraštas. Butelis gero vaiseko euras. Geresnis po eurą šiam 9. Pasirinkimas labai didelis. Lietuvoje tokių kainų nė su žiburiu nerasi, kur te tau žmogus galva nusisuks. Vyno mėgėjams Ispanijoje tiesioginė ta žodžio prasme galima būtų prasigerti, todėl kad čia vynas, vyno butelio kaina yra maždaug apie 1-2 eurus. Aišku, yra ir brangesnio, 3 eurai, ir 4 eurai, ir 5 eurai, kaip ir visur. Pas mus irgi yra brangesnio ir pigesnio vyno. Nors Jevgenija Ispanijoje gyvena tik keletą mėnesių, tačiau labai pamėgo vietinius sūrius. Jie labai skanūs ir kokybiški, o kas svarbiausia, pigesni nei Lietuvoje. Čederis kainuoja 8,76 €, Lietuvoje beveik 10 eurų už kilogramą. Kainos sūrių taipogi yra pigesnės. Tarkim, čederio sūris Lietuvoje kilogramo kaina yra apie 10 eurų. O kaip su pelėsiniu sūriu? Manot, jis toks pat brangus kaip Lietuvoje? Nifiga! 200 gramų pelėsinio sūrio pakelis čia kainuoja tik tai 1,09 €. O pas mus Lietuvoje prekybininkai lupa po 2,89 €. Pelėsinis sūris. Kiekviena moteris tikrai mėgsta prie vyno pelėsinį sūrį. Toks kiekis Lietuvoje kainuoja maždaug apie 2-3 eurus. Čia Ispanijoje toks sūris kainuoja vos eurą ir 9 eurinius centus. Įmam.
Ispanai valgo ne tik reuklės ir pomidorus, kemšą ir mėsą. O ko nevalgyt, kai kainos stulbinančiai mažos? Pažiūrėkit, kiaulienos nugarinės kilogramas Ispanijoje 4,50 €. Lietuvoje 40 centų daugiau. O kiaulienos sprandinė Ispanijoje dar pigesnė, 64 €. Lietuvoje daugmaž apie eurą brangiau kažkur. Tai, bet kadangi aš nevalgau, aš padėsiu. Jevgenija sunkiai gali patikėti triušienos ir jautienos kainomis. Triušienos kilogramas Ispanijos prekybcentriuose kainuoja 4,95 €, o Lietuvoje net 6,80 €. O jautienos išpjova net dvigubai pigesnė. Pažiūrėkit, dvigubai. Tik 10 € už kilogramą. Lietuvoje be 20 € tokios išpjovos negausi. Ne. Na, tikrai daug pigiau. Paimsim. Jeigu esat vištienos mėgėjas, tai Ispanijoje nesutaupysite. Vištienos ketvirčių kilogramas kainuoja 2,29 €. Lietuvoje tik €1,05. O kulišelis Ispanijoje brangesnės visu €1,08. Tačiau jeigu pirksit sielą vištą, mokėsit pigiau nei Lietuvoje, net 81 €. Negali būti viskas pigiau čia. Tai vištiena, sakykime, yra brangiau. Vištienos ketvirčiai. Kilogramo kaina 2,29 €, gerokai brangiau negu Lietuvoje. Ispanija tai šalis, kuri turi mažai gėlo vandens, o mes lietuviai džiaugiamės, kad jo turim bene daugiausiai pasaulyje. Tačiau geriamas vanduo Ispanijoje pardavinėjamas pigiau grybo. Tik 27 € už 2 litrus. Pas mus dvigubai brangesnis. Ispanijoje neįmanoma įsivaizduoti savo gyvenimo be vandens, kadangi yra labai karšta. Čia Ispanijoje natūralus mineralinis vanduo yra dvigubai pigesnis, kuris yra tiekiamas iš kalnų gręžinių. Įmam. Kilogramas cukraus Ispanijos maisto prekių parduotuvėje irgi pigesnis, tik 69 €. Kaina Lietuvoje 92 centai. Už ilgo galiojimo pieno litrą Lietuvoje mokam daugiau nei dvigubai brangiau. €1,19. Kaina Ispanijoje 57 centai. O saldumynų mėgėjai gali greit prarasti saiką ir priaugti nereikalingų kilogramų, nes saldumynai čia labai skanus ir labai pigus. Dvigubai pigesni nei Lietuvoje. Kadangi mėgstu labai šokoladus, tai čia jau mano rojus. Šokolado kaina 29 €. Nu, juokinga. Tiesiog. Galima labai lengvai sustorėti. Paimsim. Ispanijos lietuvės Jevgenijos Teleženko pirkinių krepšelis pilnas. Pip, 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 skanuoja prekes pardavėjai, apsipirkimas jau baigtas, metas suskaičiuoti prekes ir išleistus pinigus. Na, matėm tikrai, kad pavyko nemažai nupirkti, tai sakyk, kokią sumą pavyko išleisti ir kiek čia užteks tų maisto produktų? Na, prisikroviau pilną krepšelį, sumokėjau 48 €. Na, valgysim su šeima maždaug apie savaitę laiko. 48 € už pilną krepšį maisto. Čia tai bent. Lietuvoje už tokį pat prekių krepšelį mokėtumėm dvigubai daugiau, kaip minimum. Taip, kad gerbiami ekonomikos žinovai, baikit pudrint mums smegenis, baikit pūst čia tą miglą, kad Lietuvoje maisto prekių kainos mažos atseit. Jos vienos didžiausių Europoje, o algos tai vat Lietuvoje tikrai vienos mažiausių. Ir čia yra šventa tiesa. Va, Ispanijoje minimali alga 1000 €, o Lietuvoje vargani 325 sudžiūvę euriukai. Lyginkit pragyvenimo lygį. Adios, amigos, makaroneros.